Rinkitės, aplankykite ir palaikykite smulkųjį verslą savo mieste. Pradėkite apsilankydami www.planas.a.lt. Iniciatyva Planas A pristato Šiaulių bankas. Tele 2 padeda verslui uždirbti daugiau ir išleisti mažiau. Užsiregistruokite konsultacijai internete ir sužinokite, kokių naujienų paruošėme jūsų verslui. Lietuviui svarbiausia yra šeima, nes mūsų tauta maža. Tačiau man dar didžiulė vertybė – kompanijos kolektyvas, verslo partneriai, jų savijauta. Esu vadovas, jaučiu atsakomybę už verslo partnerius, su kuriais mes esame tarsi šeima. Nerijus Numavičius. Tai istorija apie vizionierius ir spekuliantus, patriotus ir cinikus. Istorija apie vienybę ir išdavystę. Istorija apie dorybės ir silpnybės. Tai mūsų verslo ir mūsų Lietuvos istorija. Vilniaus prekyba. Tai jos istorija. 1979 kūčių naktis. Sovietų sąjunga Afganistane pradeda karinę intervenciją. Lietuvoje gudokas sovietmetis. Laisvės viltis suliepsnos tik po bene dešimtmečio. O kol kas čia galioja sovietinė tvarka ir sovietiniai nurodymai. Medicinos studentai kurį laiką vieni iš privilegijuotųjų. Bandyti atsiminti, kaip žmogaus organai vadinasi lotyniškai, kol kas netrukdo būtinybė karts nuo karto užtaisyti automatą. Konfliktas Afganistane kaista. Sovietinėje armijoje prireikia ir medicinos studentų. Sovietinė tėvynė 1986-aisiais ištarė ir medicinos studento Nerijaus Numavičiaus vardą. Sveikas, prie tavęs prisėsim. Gerai? Reiks kažkaip grįžti į tą mediciną. Čia armija taip ne į temą išėjo. Sėsk, malonu, Ignas. Kaip ten ta kariuomenė? Nerijus, ar mūha ten ne armija? Šiaip tai keista, tarnauji rusam, čia jau grįžtų, žiūriu, Lietuva, sąjūdis, viską. Matau, ir studentai sąjūdį dalyvauja. Girdėjai ne šitą, ten sąjūdis, studentų medicinos, viską. Jo, aišku, čia reikia ir mum kažką daryti. Reikia daryti, iš vis, čia dabar tiek galim daryti, paskui papasakosiu. Pasaulis netrukus pasikeis net pažįstamai. Prasidės didysis virsmas. Laikas, kai drąsus, įžūlus ir išradingi, turėjo nepriepiamas galimybės. Ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Prieš akis atsiveria platus pasaulis, o medicinos fakulteto studentams Nerijui Numavičiui ir Ignui Staškevičiui rūpi jau ne tiek žmogaus anatomija, kiek laisvės atveriamos galimybės. Tarp jų galimybė uždirbti. Būtent čia medicinos fakultete susiformavo didžiausios Lietuvos istorijoje verslo imperijos branduolys ir gimė pirmosios idėjos. Ir taip, Nerijus Numavičius su Ignu Staškevičiumi buvo aktyvų studentai sąjūdininkai, dalyvavę medikų sąjūdinėje veikloje, kūrė asocijuotas studentų medikų struktūras. Ir taip jie tapo draugais, kolegomis, galiausiai ir verslo partneriais. Neatsitiktinai, nors gal keistai, pradėjome šį pasakojimą nuo Afganistano. Ši pažintis yra savotiška likimo ironija. Nerijus 3 metais vyresnis ir su Ignu susipažįsta tik dėl to, kad tarnavo sovietinėje armijoje ir į studijas grįžo po pertraukos. Nerijus šį fakultetą baigs negreit, 2001-aisiais. Ignas kur kas greičiau, 1994-aisiais, jis taps pediatru. Ir jam teks paragauti netgi darbo medicinos įstaigoje. Aš dirbau tik tai kaip slaugytojas dabartiniai žodžiais tariant. Tada broliukas buvo ligoninėje gana ilgai. Teko dirbti? Teko, naktimis būdėjau, aš norėjau užsidirbti. Taip pat teko dirbti per praktikas, aišku, ir asistuoti operacijoms ir įvairių medicininių procedūrų. Aš baigiau 6 kursus, gavau diplomą, mokiausi visai neblogai. Bet deja, paskui pasukau į verslą. Tiesiogiai iš medicinos vadovėlių krimtimo ir savo amato, kurio mokėsi universitete, didžiosios dalies savo pinigų neuždirbo ne vienas iš Vilniaus prekybos kūrėjų. Tačiau universitetas turėjo didžiulę reikšmę Vilniaus prekybos formavimuisi plačiaja prasme. Mano išsilavinimas aukštasis. Aukštasis. O su viduriniu būtumėt pasiekęs to, ką esat dabar pasiekęs? Ne. Nebūtumėt? Ne, naip to. Ne, išsilavinimas man pravertė. Pravertė.
iš tiesų. Esu laimingas, kad baigiau mediciną, labai man patiko mokytis ir manau, kad tai puikus išsilavinimas. Vilniaus prekybos istoriją neretai pasakosime Igno Staškevičiaus žodžiais. Jis labiausiai viešumoje matomas šios verslo grupės atstovas, nors šiandien VP grupės įmonėse valdo apie 2% akcijų. Siekdamas neapleisti pediatrijos, pristabdžiau verslininko karjerą, o Nerijus nesunkiai susirado kitų sekėjų. Kai vėl susitikome kurti Vilniaus prekybos, būsimieji partneriai jau buvo gerokai atitrūkę, kaupdami pradinius kapitalus, tad su savo santaupomis pajėgiau pretenduoti vos į porą nuošimčių bendrovės akcijų. Bet neužbėkime įvykiams už akių. Tas laikotarpis, kai Nerijus susiranda naujų sekėjų, Ignas rūpinasi mokslais, o po to sugrįžta, pradžių pradžia ir ji labai svarbi. Čia vėl nesispirsiu pagundai pacituoti Igną. Kaip 9 jaunuoliai atsitiktinai susitinka įdami pirkti alaus ir pradeda ne vakarėlį, o verslą. Pirmoji mūsų pasakojimo dalis skirta atsakyti būtent į šį klausimą. Reik daryti, iš vis, čia dabar tiek galim daryti, paskui papasakosiu. Sovietų sąjungos griūties metai. Traukinys Vilnius-Maskva. Lietuvių krepšiai prikimšti visko, ko yra Lietuvoje, bet nėra Rusijoje. Vagone dažnas svečias ir Nerijus Numavičius. Kartais su kolegomis. Vilniaus prekybos tėvai tada dar labiau primena studentus. Bet Nerijus jau turi šiek tiek pažinčių iš kariuomenės laikų. Pažįsta besikuriančiame versle itin aktyvių puskarininkių arba tariant to laiko kalba, atleiskite už rusicizmą, praporščikų. Tai laikotarpis iškart prieš nepriklausomybės atkūrimą ir iškart po jo. Taip kaupiami pirmieji pinigai, kurie vėliau virs milijonais. Prie padidintos pirmūno stipendijos ir pusės etato naktinio slaugytojo algos prisidurdavau paprekiaudamas tai vokiškomis markėmis, tai indiškais mėgstiniais, tai amerikietišku aspirinu. Ignas Staškevičius. Anksti supratau, kad užsidirbti mokėsiu visada. Juk užsidirbau jau studijuodamas. Vykdamas į praktiką veždavau ką nors parduoti. Į Ameriką nuvežiau baidarę už 500 JAV dolerių, į Skandinaviją veždavome degtinę. Ignas ir Nerijus kapitalą kaupė tuo pat metu. Ir čia vėl iš dalies kalta jų pažintis ir draugystė. Neatsitiktinai užsiminėme apie tai, ką du draugai veikia šiuose koridoriuose. Juose gimė medikų studentų asociacija. Taip atsirado mainų ir išvykimo į vakarų šalis galimybė. O ten jau ir mėgstiniai, ir aspirinas, ir doleriai už baidarės. Tik žinokit, verslas kartais reikalauja aukų. Ir Lietuva dar kūrėsi tuo metu ir tas irgi, žinoma, reikalauja aukų. Tai iš pradžių labiau apie Nerijų ir netgi apie jo tokias, sakyčiau, labiau asmeninės aukas. Bent jau šiokias tokias. Aš jau eteryje, atakuoja. Maždaug čia prie senojo LRT įėjimo sausio 13-ąją stovi Nerijus. Pradedama šaudyti virš galvų televizijos pastato gynėjai, apmėtomi mokomosiomis granatomis. Granatų kapsulių skeveldros skaudžiai sminga į jodą ir vieną tokią skeveldrą Nerijus savo kairėje šlaunėje nešiojasi iki pat šių dienų. Sprogimo banga medicinos studentą ir pradedantį verslininką palieka be batų. Išaušta rytas. Davęs kraujo, Nerijus atkeliauja į savo sesers būtą šiame name, Konarskio gatvėje 14. Būtą, aišku, seserį suteikia tikrai ne daugia vaikiai tėvai, bet pinigų jau šiek tiek uždirbęs brolis. Pakeliui čia batai grįžta teisėtam jų savininkui. Juos Nerijus atsima iš kažkur čia netoliese buvusio šiukšlių krūvos ir ją tvarkiusio žmogaus. Bet tai dar ne visai ta auka, apie kurią užsiminėme. Atkeliauja pavasaris. Verslo, galimybių, rizikos ir didelių pinigų pavasaris. Iki šiol žinome, kad Nerijus Numavičius vedęs 2 kartus. 96-aisiais Numavičienė tapo Lina, o 2015-aisiais Kaetana. O vat vienos moters vardo gal niekada ir nesužinosime. Žinome tik vestuvių metus. Tai 1991-ieji. Tai buvo metas, kai iš Lietuvos pradėjo trauktis kai kurie sovietų karininkai. Vieno iš jų žmoną vedė Nerijus Numavičius, tiesa tik trumpam. Privatizuoti tuomet buvo galima tik tą būtą, kuriame esi registruotas. Todėl teko tapti būto savininkės sutuoktiniu ir įsiregistruoti gyventi kartu su ja vietoje buvusio vyro. Just business. Kitaip pirkti nekilnojamą į turtą tiesiog nebuvo galimybių. O toks pirkimas jau buvo išnaudojamas kaip verslo galimybė. Sandoris įvyko ir Nerijus vėl viengungis. Aspirino, mėgstinių, baidarės, degtinės ir galų gale parduotų būtų pinigai investuoti čia, šiose apylinkėse. Kaip kirpsim? Kaip visiems. Tai skusim. Nu jo, skuskit, jo, kad normaliai būtų.
1991 metais atsiranda pirmoji bendrovė Kirpykla. $1,000 investavo Ignas Taškevičius. Likusius pinigus Nerijus Numavičius. Ir du draugai įsigijo kirpyklą. 90% jos akcijų atiteko Nerijui, 10% Ignui. Toji kirpykla buvo Savanorių prospekte, tačiau nuo kirpyklos viskas tik prasidėjo. Ji parduota, privatizacija Lietuvoje tęsėsi ir plėtėsi draugų per brūkšnį verslininkų ratas. Prie Nerijaus ir Igno prisijungė taip pat medicinos fakultete studijavę Žilvinas ir Gintaras Marcinkevičiai. Privatizacijai Lietuvoje čia skirkime atskiro dėmesio, todėl kad būtent tuo met susiformavo Vilniaus prekybos kapitalas. 91. gegužės 28. aukščiausioji taryba priima būtų privatizavimo įstatymą. Atsiranda investiciniai čekiai, kurie 91-aisiais buvo skirti visiems Lietuvos piliečiams. Bankuose buvo atidaryti 2 milijonai 600 tūkstančių investicinių sąskaitų. Investicinis čekis turėjo tam tikrą vertę. Už jį galėjo įsigyti kokią nors dalį valstybinio turto, įskaitant nekilnojamąjį turtą butus. Kol su investiciniais čekiais tvarkėsi pavieniai žmonės, tol tai nelabai kur vedė. Ne kažkokį verslą padarysi, kai turtas priklauso atsitiktiniams žmonėms, nelabai žinantiems, ką pirko ir nelabai vienas kitą pažįstantiems. Bet 1992-aisiais leidžiama investicinius čekius parduoti kitiems asmenims. O čia į sceną žengė tie, kurie buvo kūrybingi, kurie mokėjo sukaupti kontroliuojantį akcijų paketą arba palankiomis kainomis įsigyti jau kieno nors valdomą turtą arba parduoti savąjį. Būsimiesiems Vilniaus prekybos magnatams atsiveria akis, juk čia Klondaikas. Tais pačiais 1992-aisiais jie įkūrė bendrovę, kuri perka ir parduoda investicinius čekius. Mes aktyviai veikiame antrinėje rinkoje. Radome būdų, kaip ir žmonių, kurie norėjo tuos čekius parduoti, perleisti juos tiems, kurie norėjo pirkti. Taigi mes ir tarpininkavome ir patys jų būdami VP9-kas nemažai sukaupėme. Už juos įsigydavome viešai parduodamas valstybės valdomas maisto prekių parduotuves. Ignas Staškevičius. Aš sakyčiau, juos prisimenu dar nuo tų laikų, kada dar nebuvo meras ir pats buvo versle. Ir netgi turėjome kartais ir tokių konkurencinių privatizavimo sandorių ir santykių. Tai jie visą laiką žavėjo tuo, netgi galima sakyti, matyti, daugelį suprato tai vėliau, kad na, jie pirmiausia ėjo iš karto į prekybą maisto produktais. Ir jie pirkdavo veikiantį objektą, nieko jame nekeisdavo, bet iš karto gaudavo finansinį srautą. Kiti pirkdavo, uždarydavo, kažką kurdavo naujo, taigi jie turėdavo papildomas išlaidas. Šiuo atveju Vilniaus prekybos dešimtukas gaudavo finansinį srautą, nes įmonė toliau prekiaudavo ir prieidavo prie apyvartinių lėšų, tai leido jiems toliau plėstis ir privatizuoti kitus objektus, todėl jie augo labai sparčiai. Mano įmonė dalyvavo privatizuojant, buvo toks valiutinių parduotuvių tinklas, dar likęs nuo sovietmečio, ir minėta įmonė, berods vadinasi Merkurijus, jie turėjo parduotuvės Vilniuje, Klaipėdoje ir Kaune. Mes prisupirkinėjom akcijas ir jie supirkinėjo akcijas. Mes susitikom per vidurį, pas vienus ten 49% ir pas kitus 49%. Ir susėdė prie stalo, vietoj to, kad ten konfliktuoti arba, sakykime, kažkaip tai nesutarti, sutarėm, pasidalinam objektus, kurie atitenka už tą akcijų dalį mūsų įmonėje, kurie atitenka jiems. Ir viskas buvo įspręsta, tai kaip sakant, sakyčiau, normalus, korektiškas verslininkų konkuravimas. Tuo metu faktiškai buvo pirmieji, kurie taip specializuotai dirbo su maisto produktais ir jų prekyba. Darbo tempas milžiniškas, krūviai didžiuliai, pinigai dar didesni. Tuo metu vienas iš partnerių pasako legendinę frazę. Mokėčiau 25 rublius už valandą, jei už mane kas pamiegotų. Jaunieji verslininkai sukasi kaip bitės, tačiau tenka stabtelti. Įsigytos alkoholio parduotuvės Vilniuje Savanorių prospekte netoli žymiojo gėlių turgelio, kaip nekilnojamojo turto, parduoti nepavyksta. Ir jiems kyla nauja mintis. Veiklos per akis. Reikia papildomų rankų. Geriausia, aišku, patikimų rankų. Žilo, žiūrėk. Turime čia visi tų parduotuvių, visokių patalpų. Mes jų neparduosim taip greitai. Reikia kažką su jom daryti. Ignas nedaug laiko turi, jam mokslai rūpi, būdi naktim, reikia žmonių. Tai ką, tai brolius gal paimam? 1992 metų lapkričio 17 dieną įkūrėma uždaroji akcinė bendrovė Urdžė. Prie jos steigėjų Numavičiaus, Taškevičiaus, Žilvino ir Gintaro Marcinkevičių prisijungė šeimų nariai.
Julius ir Vladas Numavičiai, Mindaugas Marcinkevičius ir draugai Mindaugas Bagdonavičius bei Renatas Vaitkevičius. Renatas Urdžios istorijoje netrukus suvaidins itin svarbų vaidmenį. O Urdžios simboliu tampa raganosis. Sovietmečio čia buvo sandėlis. 92-aisiais čia atidaryta Urdžia. Jis stebino didžiuliais prekybos plotais ir savitarnos galimybė. Mat pačiam susirinkti prekes Lietuvoje tuomet nebuvo savaime suprantamas dalykas. Būtent Renatas Vaitkevičius imasi rimtų permainų, kurios iki tol Lietuvos prekyboje buvo nežinomos. Šitas žmogus, pavyzdžiui, yra paaiškinimas, iš kur Lietuvoje va toks daiktas. Čia, aišku, yra paletė, bet Lietuvoje tokių dalykų buvo ne visada. Paletę Renatas pamatė Šveicarijoje ir per pusantro mėnesio tokią technologiją įdiegė savo prekybos tinkle. Bet tai vis dar buvo laukiniai laikai. Odinės triukės, atsiskaitimas iš krūvos grinųjų ištraukiant keletą kupiūrų, jokių sąskaitų. Kai kurie iš raganosio ženklų pasidabinusių jaunųjų krautuvininkų bendraudami mėgo parodyti savo statusą. Įterpti keiksmažodžių, tačiau ir buvo paprasti. Be to geri klientai. Tokį imperijos ištakų portretą 2015-aisiais žurnalui IQ piešė paslaugas tuomet jiems teikęs buvęs verslininkas. Urdžia plečiasi. Parduotuvės pradeda veikti Naugarduko, Sapiegos ir Grybo gatvėse. Parduotuvių daugėja, jas valdo skirtingos įmonės. Tuomet 1995-aisiais, gavus konkurencijos tarnybos leidimą, įvyksta pirmoji tikra kapitalo koncentracija Lietuvoje. Į vieną įmonę susijungia 7 uabai – Vilniaus Šilas, Lazdynai, Baltupiai, Naugardukas, Ozo Kalnas, Ginjona, Urdžia. Įmonės pavadinimas – Vilniaus prekyba. Viskas pagal geriausius vakarų pavyzdžius. Iki pirmosios Maximos atidarimo lieka kiek daugiau nei 3 metai. Kitoje serijoje žiūrėkite – saldus naujojo kapitalo skonis, beprotiška plėtra ir turbūt įžuliausia istorijoje mokesčių optimizavimo strategija.